Įmonė Orto Baltic per 2,5 metų įgyvendino ES programos Horizontas 2020 finansuotą projektą Innover 21. Projektas buvo skirtas sukurti 3D prieš operacinio planavimo platformą, skirtą ortopedinių, veido žandikaulio bei neurochirurginių operacijų planavimui ir turinčią vartotojo prieigą per interneto naršyklę. Projekto metu sėkmingai sukūrėme MICE – Medical Implants Customization Engine. Šiame video pristatome priemonę, panaudotą projekto rezultatams pristatyti šį video albumą. Video albumas – tai spausdinta popierinė konstrukcija su įmontuotu LCD ekranu, kuris turi valdymo mygtukus ir atmintinę. Popierinis viršelis yra kietas, mums kasdien naudojamo A4 lapo dydžio. Iš pirmo žvilgsnio video albumas primena įprastą knygą. Tik atvertus albumą, jūs pasitiks 10 colių didelės raiškos ekranas ir magnetinių daviklių pagalba automatiškai paleistas videoklipas. Albume pristatomi 4 videoklipai. Pirmasis – pagrindinis klipas apie personalizuotų medicinos priemonių gamybos grandinę ir MICE platformą. Videoklipas brošiūroje pateikiamas 4 kalbomis – anglų, vokiečių, ispanų ir prancūzų. Kiti 3 mygtukai skirti atvejo klipams paleisti. Brošiūroje jūs taip pat rasite tekstinę informaciją apie MICE platformą ir apie įmonę Orto Baltic. Brošiūros viduje įmontuota baterija, kurios užtenka 1,5 valandos video žiūrėjimui. Įkrovimo lygį sužinosite iš ikonos, rodomos dešiniajame brošiūros kampe, vos tik atvertus video brošiūrą. Išsikrovusią bateriją pakrausite labai paprastai. Brošiūrą prijunkite gautu USB laidu prie kompiuterio. Prijungus palaikykite kelias valandas ir baterija bus įkrauta.